Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Noriu paklausti gerbiamo kultūros ministro. Situacija ministrui yra žinoma dėl Karaimų gatvės humanizavimo projekto. Ir nors visos institucijos pasakė, kad tai yra vizualinė tarša ir kultūros vertybių apsaugos departamentas įpareigojo iki rugpjūčio 31-os pašalinti tuos betoninius pigios gamybos luitus, aš juos pavadinsiu, negelinim ar kitaip, ir na, savivaldybė to įpareigojimo nevykdo. Ir aš norėčiau paklausti, ar jau priėjote prie teisminių procedūrų. Ir kiek žinau dar, ar jums žinoma, savivaldybė ruošiasi toliau tęsti tą humanizavimo kabutėse projektą ir statyti prekybinius paviljonus prieš Karaimų sakralinius tris langus ir netgi padaryti užutvarą, kas apribotų tų pačių gyventojų teisę patekti į savo namus, į maldos namus, kenesą ir panašiai. Tai gal turite kokios informacijos naujos? Ačiū, gerbimas. Tai pirmiausia, kaip jau nekartą esam mudu kalbėję, kad esminis dalykas yra, ar ta gatvė tampa pėsčiųjų zona, ar jinai netampa pėsčiųjų zona. Nes ar ten toj gatvėje automobiliai trukdo ir lemia vizualinę taršą, ar keli vazonai, tai aš čia nematau didelio skirtumo ir tą vazoną, kuris nepatiko, gali paimti ir nunešti kitur. Nes tie visi sprendiniai nėra kažkokie projektiniai, derintini, nes tas pats projektas, aš kaip suprantu, bus ateity. O kultūros paveldo departamentas kaip ir privalo, nesvarbu, kas atsitinka šalia paveldo objektų, ar tai yra konkrečiai kaip projektas tvirtintas dalykas, ar kažkokie laikini sprendiniai, jeigu tai yra kažkokia grėsmė paveldui reaguoja. Bet jūs irgi, mačiau, kažkaip interpretuoja truputėlį kitaip KPD sprendimus ir ministerijos poziciją. Taip, ten buvo įsimaišęs truputėlį atostogų metas ar kažkas, mano žiniom, kad ten dėl tų didžiausių vazonų tas klausimas, jisai ten kažkaip juda. Bet aš kelčiau iš principo klausimą ir jum pačiam, ar tai, kas dabar vyksta, yra tikrai ok, kai pėsčiųjų gatvėje mašina važiuoja po mašinos, parkavimas vyksta pilnu intensyvumu, koks vyko toliau, tai šitoje vietoje aš ten kažko iš principo nesuprantu. Ir šitoje vietoje aš manau, kad pagrindinis dalykas tai yra būtent tas dehumanizavimas, tas humanizavimas, kaip jūs ar kažkaip ten išreiškėt, bet iš principo aš manau, kad tos laikinos detalės, tai čia nėra esminis dalykas, ir jas tikrai galima suderinti, o visa kita yra irgi visokie matyti ir rinkiminiai kontekstai, pasiemus tą vieną ar kitą vazoną įtentampyti iš vieno gatvės galo į kitą.